toks amžinas Šiaulių levelio žaidėjas. Baby face'as per vasarą kilogramų gal ir pridėjo, daugiau nieko. Lietas kaip mano močiulka. Nu, tavo močiulka turbūt labai geros formos, jeigu tokiam amžiui ir atrodo kaip tavo močiulka. Nepykit, bet turiu paklausti, kodėl jis laikomas snaiperiu, mėto plytas ir retai kur įkrenta. Nu, kaip pastebėjom, kartais ir plytos įkrenta, tai nežinau, būna visokių dienų turbūt. Is he really only 26 years old? Some serious passport checkup would be needed. Damn, man. You know, like, I don't have that much hair, but you know, I'm still young. I'm still 26. A lot of people ask me if I'm 40. You know, it's kind of it hurts. It hurts, man.